Ом намо Бхагавате Васудевая. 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 Шримад Бхагаватам Тамадалистрам Агасьям. Штунтас. Скирюс. Королиня Скунте. Молодой, шинес, китис, макяши. Девента тяхста. Бала, Бала, Виджа, Виджа, Сукрин, Сукрин, Митра, Митра, Бала, Виджа, Сукрин, Митра, Бала, Виджа, Сукрин, Митра, Петри, Петри, Хратри, Хратри, Гуру, Гуру, Друга, Друга, Петри, Хратри, Гуру, Друга, Петри, Хратри, Гуру, Друга, На, На, Ме, Ме, Сян, Сян, Нираян, Нираян, Мокшо, Мокшо, Намесян, Нираян, Мокшо, Намесян, Нираян, Мокшо, Хи, Хи, Апи, Апи, Варшаю Таю Тай, Варшаю Таю Тай, Хи Апи Варшая Тая Туяй, Япи Варшая Таю Тай, Баладвиджа Сукрин Митра, Баладвиджа Сукрин Митра, Петри Вратри Гуру Друга, Петри Вратри Гуру Друга, Намесия Нираян Мокшо, Намесия Нираян Мокшо, Епи Апи Варшая Тайо Тай, Епи Варшая Тайо Тай, Баладвиджа Сукрин Митра, Баладвиджа Сукрин Митра, Петри Вратри Гуру Друга, Петри Вратри Гуру Друга, Намесия Нараян Мокшо, Намесия Нараян Мокшо, Хи Апи Варшаю Татайо Тай, Хи Апи Варшаю Татайо Тай. Баладвиджа Сукрин Митра, Баладвиджа Сукрин Митра, Петри Хритри Гуру Друга, Петри Хритри Гуру Друга, Намесия Нираян Мокшо, Намесия Нираян Мокшо, Япи Варшаю Таю Тай, Япи Варшаю Таю Тай, Баладвиджа Сукрин Митра, Баладвиджа Сукрин Митра, Петри Хритри Гуру Друга, Петри Хритри Гуру Друга, Намесиян Нираян Мокшо, Намесиян Нираян Мокшо, Япи Варшаю Таю Тай, Варшаю Таю Тай, Япи Варшаю Таю Тай. Баладвиджа Сукрин Митра, Баладвиджа Сукрин Митра, Петри Хритри Гуру Друга, Петри Хритри Гуру Друга, Намесиян Нираян Мокшо, Намесиян Нираян Мокшо, Япи Варшаю Таю Тай, Япи Варшаю Таю Тай. Транскриптас. Бала. Бала. Юнолюс. Юнолюс. Двиджа. Двиджа. Дукар Гимусюс. Дукар Гимусюс. Сухрит. Сухрит. Герадарис. Герадарис. Митра. Митра. Другус. Другус. Питри. Питри. Теус. Теус. Харатри. Харатри. Бролюс. Бролюс. Гуру. Гуру. Мокитюс. Мокитюс. Друга. Друга. Нужучуси. Нужучуси. На. На. Никогда. Никогда. Мэ. Мэ. Мано. Мано. Сият. Сият. Бус. Бус. Нираят. Нираят. Ишпрагаро. Ишпрагаро. Мокша. Мокша. Ишсаводаймус. Ишсаводаймус. Ге. Ге. Тикрай. Тикрай. Апи. Апи. Норс. Норс. Ваша. Ваша. Мэту. Мэту. Аюта. Аюта. Миллионы. Миллионы. Аютай. Аютай. Буту притит. Буту притит. Jūdė iš kosius malonės, šilas propados vertimas ir komentaras. Šilas palaikį. Aš nužudžiau daug jaunikaičių, brahmanų, genadarių, draugų, tėvų, mokytojų ir brolių. Net jei pragyvensiu dar milijonus metų, už visas šias nuodėmes manęs laukia pragaras. Pakartosiu. Aš nužudžiau daug jaunikaičių, brahmanų, geradarių, draugų, tėvų,
mokytojų ir brolių. Net jei pragyvensiu dar milijonus metų, už visas šias nuodėmes manęs laukia pragaras. Komentaras. Kiekviename kare neišvengiamai nužudoma daug nekaltų gyvų būtybių. Vaikų, brahmanų ir moterų, kurios žudyti yra didžiausia nuodėmė. Jie yra nekaltos būtybės ir šventraščiai visais atvejais draudžia jūs žudyti. Maharadža ir Kištira žinojo apie masinę žudynės. Bet to priešininkų gredose buvo draugai, tėvai bei mokytojai. Ir visi jie žuvo. Jam buvo baisu ir pagalvoti apie tokias žudynės, todėl jis mane neištrūksęs iš pragaro milijonus ir milijardų metų. Bala dvidžas sukrim mitram, tri bratri guru druha, namesija nirajan mokšo, и апиварша юта ютая. Аж нужуджев долгий уникайчи, брахману, городарю, другу, тяву, мокитур, бролю, не тей прогивянцу дар миллиону сенат, уж веса сейчас нодим, с мене славки прагарат. Ма тут, как Махараджа и Киштира, не яуча, речки, кад матуме, кигис асменишкий, кигис асменишкий нукове, прешиненку, bet jis jau čia mato ne kaip priešininkus, jis išvardina, reiškia, labai smulgiai, ką jis padarė. Jis mato kaip jaunikaičius, kad tai jauni visiškai, sakykim, žmonės, jis mato, kad tai brahmanų daug žuvo. Geradarių, reiškia, ten kažkas kažkada buvo, kažką padarė, toliau draugai žuvo, tėvai, mokytojai, broliai, nu visi, visi, visi. Ir jis nesako, jeigu pragyvensiu dar milijonus metų, už vienas, už visas šios nuodėmes manis laukia pragaras, taip į save. Teisė. Čia Prabhupada komentuoja, kad kiekviename kare neišvengiamai žuvo daug nekaltų gyvybių. Čia jau neina kalba apie tai, reiškia, apie kažkokius smulkius tos gyvūnus, augalus, ten, muses kokias, krūsdėlės, darbanus, kurių taip pat irgi žūna. Reiškia, kovos laukia, čia eina kalba apie žmonės, apie aukščiausią gyvybės formą, turinčias gyvas būtybės. Ir kas yra nekaltos būtybės, šie išvardinami vaikai, brahmanai ir moteris. Nu tikrai, ką vaikas gali apsikinti, nu ką jis yra? Jis net nesupranta, kas vyksta, dėl ko čia vyksta, net prasmės, esmės. Tu jam gali aiškinti, va, ten priešai, bet jis nu, sąmonė dar netokia, kad jis parodo, kodėl tas priešas čia, kodėl čia turim kautis, kodėl tas ten tipo negeras, jis neskiria dar gėrio blogio vaikas. Ir va, vaikai yra nekalti, jūs visada turi ginti vyresnieji, tam yra tėvai. Tam yra mokytojai, kad vaikus apginti. Va, tai čia, sako, nekalti yra, nekaltos būtybės, reiškia, vaikai. Toliau ir šventrašiai laiko, kad didžiausia nuodėmė, jeigu nužudomas vaikas. Nu, jiem gyventi, gyventi, džiaugtis ir džiaugtis gyvenimu, jis turi realizuotis, suprasti, reiškia, kokia jo paskirtis šioje žemėje. Toliau brahmanai, kodėl brahmanus, reiškia, brahmanai, kodėl, reiškia, draudžiama žudyti. Kadangi brahmanas neša žinojimą, jeigu nebelieka visuomenėje brahmanų, tai viskas visuomenė žlunga. Niekas nepalaiko tos dharmos. Brahmanai palaiko dharmą, tad va, jie aiškina, dėl ko kas, kaip reiškia, čia susideda, kur, dėl ko žmonės turi gyventi, dėl ko valstybė turi klestėti, kokios yra karaliaus pareigos valdovo, o kas valdovių gali tai pasakyti, kas gali paaiškiai pasakyti ar šudrai. Tai va, brahmanai yra žinojimo nešėjai. Ir moteris. Jeigu žudomos moteris, viskas. Įsivaizduoju, moterų knygėlė, kas gyvis vaikus. Kas visuomenėje va, tą palaikys tą šeimos instituciją. Iš esmės, kiekviena šeima laikosi ant moteris pečių. Moteris pareigos yra išsaugoti šeimą. Pagrindinė pareiga išsaugoti šeimą, dėti visas pastangas, kad vyras nepabėgtų, taip sakykime. Neobjektų, neišėjtų iš namų, dar kur nors, kad jam nereikėtų ten. Dar kokius moters, dar kažkos. Tai va, moteris yra stabilizatorius. Sakoma, štad moteris laiko, kiek kampų? Penkis. Penkis net, matote. O kur penktas kampas? Kamina gal laiko dar, nežinau. Nu, keturi kampai, tai tikrai, jeigu namai yra, vainai laiko visur tas dulkės išvalo, visur ruošia maistą, ten patalynės kalbė, nu viską, gimdo vaikus pagaliau, vaikus. Be vaikų viskas, kas ta mūsų visuomenė be vaikų, jeigu nėra vaikų, reiškia, gyventojų nebus, visai blogai bus. Vaikai yra džiaugsmas šiaip jau. Vaikas, kai mažas va, laksto, žaidžia, jis toks natūralus,
jam nereikia būti draugų, galvoti kaip atrodo, o ne šitai, ar aš gražus ar negražus, jis natūraliai yra koks yra. O ta, vaikai sako, manau, geriausias pavyzdys, kaip reikia gyventi mums. Tai va, išverčia šį savo, kad reiškia, žudyti vaikus, brahmanus ir moteris yra, reiškia, didžiulė nuodėmė. Ir šitame kare žuvo visokių, tų, reiškia, asmenybių. Ir Maharadža, iš Justyra žinojo apie masinę žudynę, čia masinė žudynės. Tiek milijonų žuvų, tai čia nėra šiaip savo paprasta, kad vienas, du, trys, bet čia milijonai. Reiškia, to priešininkų kaip gretuose žuvo visi jo tie draugai, pažįstami mokytojai. Bet Maharadža Justyra net čia matau save plačiau, jis tai, reiškia, savo kad esu kaltas ne tik už tos, kurios asmeniškai nužudžiau, bet visus tos, kuriuos atvedžiau į kovą, įvėliau jūs. Jeigu ne jisai būtų išėjęs į tą kovą, niekas nebūtų ėję. Paskui jį. O čia jis atveda, reiškia, daugybę savo šalininkų. Tai žuvo tiek priešininkai, tiek šalininkai. Nieko nelieka iš to mūšio. Ir jau Maharadžai iš tėlai buvo baisu pagalvoti apie tą žudynės, kai suprato, kad tiek žmonių žuvo. Ir jis manė, kad neištrūks iš pragaro per milijonus ir milijardus gyvenimų. Milijonus ir milijardus gyvenimų, kad jam reiks, reiškia, būti tame pragare. Ir šiandien aš noriu ir pažvelgti tiek dėl karo, kas vienoje pusėje kitoje buvo, ir tiek dar papasakoti ir paaiškinti jums, kodėl ten, reiškia, ypač toje vietoje, kodėl ten susitiko, ten ypatinga ta vieta, kad mes suvokstumėm Kurukšetros mūšio lauko, reiškia, prasme. Tai va, Kurukšetra, kaip sakiau, randasi maždaug, reiškia, apie 150 km, reiškia, šiaurės vakarus nuo Delio. Tai reiškia, yra Karnalos, reiškia, sritis Harajanos valstijoje. Ir Kurukšetros mūšis yra sakralinė vieta, ką reiškia sakralinė, šventa vieta. Nuo senų, neatmenamų laikų, reiškia, ir Kurukšetros mūšio tame lauke yra net 360 parikramos vietų, šventų vietų. Pačiam lauke tiek yra vietų, kur žmonės eina meldžiasi. Parikramas daro, parikramas, tai reiškia, eini šventą vietą, reiškia, ten nusilenki. Nu, tai įsivaizduokit, koks laukas, ne 360 tame lauke jau, reiškia, šventų vietų. Tai Kurukšetros mūsų, reiškia, tokia turbūt, žemė tokios ir nėra sakralinės vietos, kur vieno vietoje tiek būtų sukoncentruota, reiškia, to šventumo. Ir va, reiškia, toj vietoj, kas, kodėl dar ten šventa vieta, kadangi kaip tik prieš mūšį, Krišna, Arjunai, perpasakojo tą dalį, reiškia, ką mes dabar vadinom, Bhagavad Gita. Kaip Kurukšetra atsirado, tai va, maždaug tarp Dvaparos ir Tretos jūgos, reiškia, Parašurama, Džamadakne, reiškia, ryšio sūnus, kaip aš sakiau, ten sunaikino 21 kartą karingus kšatrius, valdovus pasaulio. 21 kartą, reiškia. Ir už tai, kad jie nužudė jo tėvą, pamenat, už tai, kad karvė buvo išvedę. Karvė išvedė, reiškia, jisai susigražino, nužudė, reiškia, priešingos stovyklos šitai tam valdovai, jų sūnus nužudė jo tėvą, Džamadagnė ryšį. Ir jis atkeršė, reiškia, 21 kartą, ne tik juos, bet ir kitus nedorybingus pasaulio kšatrius išžudė. Ir va, kraujas, kuris tekėjo iš tiek nužudytų 21 kartos tų kšatrių, jų begalybė, reiškia, tų valdovų, jų kraujas tekėdamas iš tų kūnų, sukūrė, kaip susidarė iš tų kraujų, 5 ežerai, kurie, reiškia, buvo pavadinti ta visa sritis Samantha Panchaka, reiškia, 5 kraujo ežerai. Iš tiek kraujo sunku suvokti, ne? Mūsų laikais, kad susidarė net ežerai. Ir Parašuramos protėviai patenkinti, reiškia, jo tuo elgesiu, kad jis va taip žemę išvalė nuo tų demonų, nuo tų nuodiečių, sakykime, ne,
Попраще йо, коли слядусь, жутик, речки, то шатрис, коли Уштенка. Уштенка его то пролето крови, речки. Ir kad jeigu jisai nustos kautis, žudyti tuos kšatrius, tai pusdėviai pasakė, kad išpildysi Parašuramai bet kokį jo prašymą. Ir Parašurama paprašė, kad reiškia, pusdėviai reiškia, kad jam padėtų įsilaisinti nuo nuodėmių, kurias jis padarė. Jis tiek nužudė, reiškia, tūkstančių tų kšatrių. Ir pusdėviai jam priežadėjo, reiškia, kad jeigu jis ten melsis, reiškia, ten ta vieta taps šventa. Tai va šita vieta ir tapo kaip ir šventa, reiškia, jis toj vietoj meldėsi, atgailavo. Ir vėliau ta visas rytis, matot, jinai didelė, nėra taip paprasta, tai mums atrodo, kad ten keli kilometrai. Tai didžiulės rytis iš Samantha Panchakos, reiškia, buvo pavadinta Kurukšetra. Kurukšetra jinai buvo pavadinta dėka Kauravo į Pandu, reiškia, prosenelio Kuru. Kuru, buvo valdovas, reiškia, irgi Maharadža Kuru, kuris, reiškia, toj vietoje, kur dabar yra Kurukšetra, pradėjo arti žemę. Jisai arė žemė ir Indra dangaus valdovė, žinodamas Kuru, reiškia, švarumą, nusileido ir klausė, ką tu čia darai, kodėl tu arė tą žemę, kur sako, reiškia, sako, kad žmonės, aš suarysiu tą lauką ir tas visas laukas, kuris bus suardas, jeigu žmonės čia tam laukia mirs, jie galės pakilti, reiškia, į rojines planetas, sako, reiškia, ir jie šitam laukia, tas laukas bus šventas, galės išsivalyti nuo savo nuodėmių. Indra, aišku, išjaukė jį. Sako, tu kvailas, kad čia tai reiškia, ką tu turi, čia taip nebus. Ir Indra grįžo į savo, reiškia, planetą. Tačiau Kuru, reiškia, neipiški nepasimėti, vis dėlto viduje buvo susitvardęs, jau kas jis toliau varė lauką. Ir Indra vėl nusileidė, reiškia. Ir vėl sako, nu, tu nerk lauką, sako, nu, užteks, čia nesąmonės, tai neveiks. Ne, Kuru sako, veiks. Taigi, sako, jeigu tam laukia žmonės mirs, reiškia, jie kils į rojines planetas. Ir taip, Indra vėl reiškia, pakilo į savo planetą, vėl nusileido. Taip, keletą kartų Indra atėjo ir bandė sustabdyti Kuru, kad jisai, nu, ne, ar tu juokiasi iš jo, pirmiausiai bandė pajokti, reiškia. Galiausiai, reiškia, tas Kuru toks tvirtas įsitikinimas, kad čia yra šventa vieta, kad čia Parašurama, reiškia, gyveno, čia Parašurama atgailavo visą kitą, jisai toliau varė lauką. Tai visi pusdėlį, reiškia, susijaudino įsitempį ir jie pradėjo galvoti, jeigu taip paprastai atėjęs į tą lauką žmogus mirs, tai kas ten ateis, reiškia, nesvarios sielos į tą rojinis planetas užterš. Jeigu taip paprastai išsivalyti nuo nuodėmių, nu ir ten sugrįžti į rojinis planetas, pakilti aukštesnės. Ir jie pusdėlį pradėjo dėl ko pergyventi, nes tuo metu, kaip sakant, vienintelis būdas pasiekti va, tas rojinės planetas buvo jegė, aukojimas, reiškia. Tai kai dega laužas, sakykime, jegė vyksta, aukojami grūdai, visas tas, reiškia, aukų rezultatas eina pusdėviams. Pusdėviai gauna kaip energiją. Tada jie palaiko tą žemę, reiškia, dūdami derlių, lietų, saulę, visą kitą, reiškia. Ir jie pradėjo bijoti, jeigu žmonės, reiškia, nesimels, neįsimaldu, o čia tiesiog ateisi tą lauką numirs, tai jie nebeturės savo galių, jie bus silpni, nes jie praloš demonams. Ir nes, kaip ir sakiau, pusdėviai gyvena iš aukų. Ką mes aukojame, buvo atliekam, ta energija eina jiems. Ir todėl jie vėl paprašė Indros, kad Indra grįžtų ir įtikintų, reiškia, Kuru, kad jis liautųsi, reiškia, arės tą lauką. Nes jiems pasidarė baisu, reiškia, toks didžiulis laukas ir jeigu jis bus suartas, visas, reiškia, tai žmonėms per daug lengva bus pasiekti rojinės planetas. Ir Indra nusileidęs, reiškia, paprašė Kuru, kad jis, reiškia, nustotų arti. Indra kreipėsi Kuru, sako, reiškia, gerbiamas, reiškia, Kuru, sako, nustok arti. Sako, aš tau pažadu, kad žmonės, kurie, reiškia, numirs tam laukia,
Vat sąlygos iškėlė, ne taip paprastai, kad užėjai į lauką, bet sąlygos jau kitokios. Kad tie žmonės, kurie ateis į tą lauką ir numirš čia, rezultate, kad jie pasnikaus, jeigu aš pasnikausiu, paliksiu kūną, reiškia, tas aš kilu į ironės planetas, jeigu aš pilnai kontroliuosiu savo jausmus, tai reiškia, negalvosiu apie kažką, nu, tai jau čia gaunasi beveik bus nepaktinė, kontroliuosiu savo jausmus, ten pakilsiu, ir sako, ir visi žmonės, kurie žūs tam lauke, karo atveju, matot, kokį davė tą pažadą, tai va visi praktiškai, kurie žuvo ten tam lauke, nes buvo pažadas, trys variantai, matot. Jeigu aš ateinu čia pasnikauju, pakylu į rojimės planetas, jeigu kontroliuoju savo jūslės, pakylu, ir jeigu žūnu tame lauke, aš irgi pakylu į rojimės planetas. Todėl visi, kas žuvo šiaip Kurukšėtos mūšio lauke, jie pakylo į aukštesnės planetas, jie nieko nenukentėjo, pagerino gyvesnės savo sąlygas. Tai mums gali atrodyti, kad čia vai žuvo, čia niekas nežuvo, tiesiog pakilai gali gyvesnės gyvenimo sąlygas. Ir tada kūru nustoja arti, o Indra sugrįžo į savo reiškį rojimės planetas. Tai va ir Kurukšėt reiškia yra tarp Tarantukos ir Arantukos upių ir tarp Ramos ir Šamačakros ežerų. Yra Sarasvati reiškia į pietus nuo Sarasvati upės ir į šiaurę nuo Drišadvati upės. Ir per pačią Kurukšėtą teka Hiranvati upė. Ir net Duryodhana, kai žuvo Kurukšėtos mūšė, jisai ką pasakė, va jų žodžiai yra. Sako, mirdamas, reiškia palikdamas kūną, šitame šventame Samanta Pančakos lauke, kurios šlovė žinoma visuose trijuose pasauliuose, aš, sako, net nebejoju, kad pasieksiu, reiškia, aukščiausias būties sferas. Tai jau, kad pasieksiu aukščiausias planetas. Va. Sakoma, kad Kurukšėtos mūšio lauke, net jeigu dulkės pakeliamos ir juos pasiekia kažkokius žmonės, ten kažkur kitur vietoj gyvenančios, tai to žmonės net apvalo. O tik yra šventa vieta. Todėl kaip ir mes, jeigu einame į Harinamą, užtat tas garsas, kuris skrinda, kai mes kartuojame Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Valo aplinkinius, žmonės tik dar nežino. Kitą gyvenimą, reiškia šimtą gyvenimą, reiškia jis supras, ateis va į tą šimtųjų dievų du kartuojimo savo tą sferą. O tiesiog kaip ta dulkės, kurios kyla ten, valo kitus žmonės. Tai va toks buvo ta vieta, kur įvyko tas mūšis, kur Kurukšėtos ir šiandien dar aš noriu va paaiškinti. Skaitant Bhagavad Gita, čia kalba, reiškia, Jutrištira, jis išvardina, kad jis nužudo, reiškia, unikaičius, brakmanus, geradarius, draugus, tėvus, mokytojus ir brolius. Kas ten tokioj toj pusėje buvo, kurie žuvo, tai mes galim sužinoti iš Duryodhanos. Iš Duryodhanos, reiškia. Kai prieš pat mūšį, reiškia, Duryodhana atėjo, reiškia, prie Dronačarijos. Skaitant Mahabharatą, skaitant Bhagavad Gita, mes sužinom, kas buvo tie priešininkai, pandavų, kokios asmenybės, kiek žmonių. Tai va pačioj pradžioj, reiškia, prieš mūšį, reiškia, Duryodhana prisiartino prie savo mokytojo Dronačarijos, reiškia, ir kalba, reiškia, sako Dronačarijui, sako, pašietam pandu putranam, ačariam mahatim, kamum, čamum, vietham drupada putriena, tavaši šiena, himata. Sako, mano mokytojau, pažvelgi didžiulę pandų sūnų kariuomenę, kurią taip meistriškai išdėsti tavo sumanusis mokinys Drupados sūnus. Tai va, ir čia Prabhupada aiškino, kad apsukrusis diplomatas Duryodhana norėjo parodyti didžiajam brahmanui, kariuomenės vadui Dronačarijai, pastarojo neapdairumą. Dronačarijai kažkokio politinių klausimų susikirčio kažkada su karaliu, reiškia, Drupada, ar žuno su toktinės Drupadė tėvų. Įpykęs Drupadas atliko, reiškia, didžiulį auką ir gavo palaiminimą sulaukti sūnaus. Reiškia, kažkada, gal jūs kaip dievą, čia daugiau Mahabharatoje prašo, kad Drupada
nu, kaip ir iššūkė, kai jie kartu, reiškia, mokėsi kartu pas Parušuramą, ir kai vieną kartą atėjo Dronačarį, reiškia, su žmona ir vaiku, ten paprašyti, reiškia, sūnų kaip ir pieno, tai Drupadas įvinamas sostę, karalių, reiškia, pasižiūrėjo į savo buvusį draugą, su kurio kartu mokėsi, reiškia, kaip, nu, į žemesnį tokį žmogų, nors jis buvo brakmanas, ir jam nieko nedavė, kaip sakant. Ir prie visų iššūkį visi juokėsi, kaip sako, tu teičia pas karalių, reiškia, toks plyšęs, vargšas, reiškia, karaliui, tavo ne vieta, nors Dronačarį oponavo, sako, mes kartu mokomės pas Parušuramą, mes buvom patys geriausi draugai, sako, negi tu Dronačarį manęs neatsimeni, ir Dronačarį suvaidino, sako, ten buvo ten. Nu, dabar yra taip, nu, aš karalius, tu kas brakmanas, tu vargšas, nu, kas mus sieja, tu ne iš mūsų, kaip sakant, to luomo, nors Dronačarį buvo aukštesnis, visą galvą jis buvo brakmanas, ir va ten tu į menį, reiškia, Dronačarį, Drupadai ištarė kaip pažadą, sako, ateis laikas ir, reiškia, aš tau atkeršysiu. Sako, aš net nekeršysiu, o atkeršysiu mano mokiniai. Taip jam pasakė. Ir jis, reiškia, paskui pasiėmė apmokyti pandavus ir kauramus, karo meną, ir mokė 12 metų. Ir paskui, kaip sprendėsi klausimas, kas turi užimti Hastinapuro sostą, gaut karūną iš Drištaratkos, Dronačarį pareikalavo kaip užmokesčių. Sako, mokiniai, norėdami patenkinti savo mokytojai, turi kažką dėl jų padaryti, kažkokią auką. Ir tada Drištaratka, karalius, reiškia, klausė, kokios aukos tu nori, kokio užmokesčio pareikalavosi iš mano ir pandų sūnų, iš pandavų, ką tu nori už tai, kad jos mokė 12 metų. Jums viską perdavė. Ir tada Dronačarį, reiškia, pareiškia, aš noriu, sako, kad va, tavo sūnus ir pandai, reiškia, atneštų man, kaip sakant, gyvą Drupadą pristatytų. Va, Drupada buvo pančalų karalius, ir visi, reiškia, akmenėjo, sako, kaip mes tavo atvešėm, Drupadais labai galingas, jo karalystė, reiškia, jo sostinė turi tokią tvirtovę, reiškia, jis nenugalimas. Niekas jų negali nugalėti, kas jį nugalės. Tai va taip, tokia buvo istorija, reiškia, prieš istoriją. Ir, reiškia, galiausiai, ką padarė, reiškia, pandavai ir kauravai, reiškia, nuvyko kautis. Kauravai iš pradžių bijojo, tik vienas Ardžūnas sako, aš dėl savo mokytojo viską padarysiu. Tokia buvo prieš istoriją, reiškia. Ir buvo iš pradžių kauravai paimti nelaisvę, tačiau Ardžūnas dėka, reiškia, jisai nugalėjo šitą Drupadą, paėmė gyvą, ir Dronačarį liko, reiškia, mokiniai savo patenkintas, ypatingai Ardžūną, ir jis, reiškia, tą Drupadą pažemino. Taip pažemino, pasakė, kad tu turi, reiškia, pusę savo karalystės atiduoti mano sūnui, Ašvathamai. O Dronačarį buvo, aš Ašvathamai savo sūnui pažadėjęs, kad aš tai padarysiu karaliui. Matot, nors brakmanas, reiškia, buvo neturtingas, tačiau pažadėjo tam sūnui, kuriam kažkada tas pats Drupada nedavė nei pieno, reiškia, pasijokė. Pažadėjo, kad tu būsi karalius. Ir jis va atėmė iš Drupados pusę karalystės. Ir Drupada pats išventino, reiškia, jo sūnų, kaip sakant, pagal visas ceremonijas, neturždėjo karūną, padarė karaliumi. Ir tada Drupada va toks pažemintas pasakė, kad aš susilauksiu vis dėlto sūnaus, kuris tau atkeršys. Ir va, jis susilaukė, reiškia, sūnaus Drištadjumnos, kuris paskui va šitam Kurukšetros mūšyje stojo jau į pandavų pusę. Ir va dabar, ir kas įdomiausiai, reiškia, tas Drištadjumna irgi mokėsi paskui jau vėliau pas Dronačarį, pas kurį mokėsi ir pandavai, ir mokėsi kuravai. Ir dabar Durjotkina mato, kad, reiškia, labai meistriškai galėjo mane išdėsti tam lūšio laukia, jis priekaištaurė Dronačarį, kad jis viską išmokė savo priešininką, kaip kautusi. Ir ką jis sako? Sako, iš jo kariuomenėje
reiškia, daug didvyriškų lankininkų mūšyje lygių, Bima ir Aržūnai, tai didėja karžygiai Jujudhana, Viratą bei Drupadą. Toliau sako, tarp jų didvyriai Drištaketu, Čekitana, Kaširadža, Puridžatas, Kunti Božė bei Šaibuoja, narsus galingi kariūnai. Paskui sako, jų gratuose galingasis Jodhamanijų, stiprolis Utamaudža, Saubhatros sūnus bei Drupadės sūnus, visi jie įgūdė kovos vežimų kariai, matot, galiausiai visi žuvo. Kad ir ką jie mokėjo, kaip jie beišvardinti, reiškia, būtų. Paskui jis sako, bet pirmiausia, geriausia iš brakų nuleiskai paminyti tos karvidžius, kurie ypač tinka vadovauti mano kariniams pajėgoms. Čia jis jau vėl išvardina, kas buvo iš Kauravo pusės. Tai va, dar kada mes, kad žinotumėm, ką nužudė jų ištyrę, tai jis ir išvardina, reiškia, Bhavan Bishmas, Čakaranas, Čak, Ripas, Ča, Samitkim, Jach, Ašvatkhama, Vikaranas, Ča, Saumadatas, Tathaiva, Ča. Tai tu pats, reiškia, Dronačarė, karvedys didžiulis, sako Bishma, Bishma tai senolis, reiškia, Karna, lankininkas žinonė, reiškia, Kunti sūnus, gimęs iš saulės pusdėvio dievo. Kripa tai kaip rūmo šventikas, reiškia, Ašvatkhama yra paties Dronačarijos sūnus, paskui Vikarna, paskui Samadato sūnus vardu Burišvarava, visat nugalintis mūšė, žiūrėkit kokius asmenybės, tai labai galingi, reiškia, pusdėviai. Ir va, Duryodhana išvardo neįlinius, visat pasiekėčius pergalį kovai didvyrius. Vikarna tai Duryodhanos brolis, žinom, kad, reiškia, jis turėjo 99 brolius. Ašvatkhama Dronačarijos sūnus, Somatkas dar vadinamas Burišvara Bhaliko karaliaus sūnus. Ir va Karna yra vienos motinos Aržūnos brolis, mat jis gimė Kunti prieš jo sutuvę su karaliumi Pandu. Kripačarijos sesuo dvyniai ištikėjo už Dronačarijos. Va visi giminės, visi persipinė, tai labai artimi, dabar kaunasi. Reiškia, paskui sako, ten daug ir kitų didvyrių pasiryžusių paguldyti už mane galvą. Visi jie puikiai apsiginklavė geriausiais ginklais ir gerai išmano karo mokslą. Dėl to kitų karžygių, Jodradatkos, Kravtvaramaravas ar Šalijos, tai visi jie kupinį ryštą atiduoti, reiškia, gyvybę už Duryodhaną. Kitaip sakant, jiems lemta žūti Kurukšetros mūšį, nes stojo nors judėjo Duryodhanos pusėn. Ir toliau, sako, reiškia, galiausiai Duryodhana. Mūsų stiprybė neišmatuojama, bet tuo mus patikimai saugo senolis Bishma, o išgalės Pandų rūpestingai saugomos Bimos yra ribotos. Va, tai jis lygina tą. Jis, aišku, galvoja, kad jisai nugalės, tačiau, kaip žinome, mūšį jie, reiškia, pralaimėjo. Tai va, ir dabar atėjus tai valandai prieš po mūšio, kai jau viskas įsisprendė, reiškia, ir ištyra, jaučia ir mato visą tą mūšį, kas buvo dar pradžioje, reiškia, ką išvardino, kaip aš sakiau dabar, reiškia, Duryodhana šitą Dronačarijai. Daug jaunikaičių, brahmanų, geradarių, draugų, tėvų, mokytojų. Ir jis va pergyvena, kad už tą žudynės jis gali keliauti į pragarą. Ir mes dar šiandien paskaitysim, kai vakar mes kalbėjom, reiškia, mūšio tesinys, kad mes nuo Kurukšetros nenutoltumėm, reiškia, kaip vakar viskas, reiškia, tas mūšis vyko. Tai pamenat, aš kalbėjau, kad susikovė, reiškia, dronas su Drištadiumna, Dronačarija. Tai va, Dronačarija yra Pandavų ir Kauravų karo mokytojas ir jis kaunasi su Drištadiumna. Ir vienas kitą laidos strėlės, reiškia. Droną pirmiausiai nušovė važnyčiotoje kovos vežimo Drištadiumnas, reiškia. Išmušė, nušovė arklius, žirgus. Paskui iš Drištadiumnos, reiškia, rankų išmušus kitą, sakėm. Ir kaip sakėm, vakar kalbėjom, reiškia,
Друпаді Сунос, що в ньому, кури застувало Друпаді, чи із кални з свого моктою, мати, мета їти, ну і мести їхати і Друпада, річке, тачов Дрона нашав на першу на мета, річке, їти з шалдом, і не з скалдом, річке. Ir drištadiumnai išgelbė tik tai Bimą. Bimą reiškia. Bima privažiavo su kovos vežimu, prie sustojusio jau kovos vežimo reiškia. Drištadiumnas, jis negali net judėti. Ir jis reiškia pradėjo pats kovoti su Dronačarė. Dronačarė buvo pavargęs. Nes jis tik jėgų atidavė vien, kaudamatis su Drištadiumnu reiškia. Ir reiškia, tuo tarpu, reiškia, prie Dronos privažiavo irgi Kalingų valdovas, reiškia, su savo kariais, reiškia. Ir jie apsupo Bimos, reiškia, tą kovos vežimą ir pradėjo irgi šaudyti Bimą. Tada Bima metė, reiškia, savo vėzdą į juos, o Čakradeva, ir Čakradeva, reiškia, buvo nušautas. Paskui Bima, reiškia, nušoko ant žemės iš kovos vežimo, reiškia, ir polė. Taip, reiškia, su rankomis prieš šitos Kalingų karius. Pradėjo jisai kardu, reiškia, mojuoti. Krito kariai, žirgai, dramblėjai. Reiškia, aplinkui Bima, reiškia, buvo tik tai vien lavonai. Paskui, reiškia, Bima nugalėjo Šutasę valdovą ir kai jie buvo nugalėti, reiškia, Kalingo ta visa kariuomenė pakriko, išsigando. Jie pradėjo, reiškia, šaukti, kad sako, čia net ne pats Bima, čia pati mirtis atėjo mus skina. Manot, kai nebetenka kariuomenė savo vadą, viskas pas jūs nebelieka dvasios, nu, praktiškai praleidžiuojama dvasia, nu, viskas, kariai nuleidžia rankas. Taip dar nuo senovės vediniais laikais, reiškia, šiaip pačioj pradžioje nedažniausiai susikaudavo vadas su vadu. Jeigu vienas laimėdavo, tai kariuomenė kartais pasiduodavo kitai, pripažindavo jį kaip valdovą, kad nebūtų bereikalai žudomi, reiškia, kariai. Bet čia Kuršėtos mūšė, čia niekas, reiškia, tai nežiūrėjo, čia kovėsi vieni prieš kitus, tačiau kai žuvo Šrutajus, reiškia, tai Kalingai pakriko. Ir Kalingai metė net ginklus ir pradėjo bėgti, reiškia, nes žuvo jų valdovas. Ir Pandavų, reiškia, šitas atstovas Bima buvo nugalėtojas. Ir taip iki pat ilgos, reiškia, iki sutemos, iki nakties praktiškai vyko, reiškia, tas džiulis mūšis ir laukas buvo apšlakstytas, nuprilaistas krauju. Reiškia, tačiau Kauravai antrą dieną irgi nugalėjo, niekas nenugalėjo. Ir kad jo, reiškia, jau naktis praktiškai, priešininkai įsivaikščio, reiškia, nuo ilsėtis. Pavargė visą dieną, reiškia, kovis, sunku net suvokti, nu pat aušros, iki pat sutemos, iki kautynės. Ir taip, reiškia, dieną iš dienos suėdavo Pandavai ir Kauravai ir kaudavosi. Reiškia, tam mirtinam, reiškia, kovė. Tačiau pas Pandavus, Pandavai irgi negalėjo iškovoti pergalės, nors pamenat, Aržuna buvo pasakęs, reiškia, atkištėlį, kad aš nuo akimirsiu visus nušluosiu. Taip jis gilėsi. Visus, reiškia, Kauravus nugalėsiu. Tačiau nieko neišėjo. Ir su didžiausiu tuo didvyriškumu kovėsi, reiškia, Pandavai kiekvieną dieną. Ir anui pusė, reiškia, Drištaratkos sūnų vis mažėjo, buvo 100. Ir kiekvieną dieną jie nukaudavo ne vieną, o kelis, reiškia, 14. Kauravų Drištaratkos, reiškia, sūnų. Tačiau jie nieko negalėjo padaryti prieš Bišmą. Tiek, kiek Bišmą buvo, reiškia, gyvas, o jis turėjo palaiminimą, nieko jis negalėjo padaryti. Ir Pandavai matė, kad, nu, kovo be prasmį, nieko neišina padaryti, nes vienas Bišmą, reiškia, stoja praktiškai visus Kauravus. Reiškia, ir tada, reiškia, jiems prie galo vėl vienį kartą atėjo Krišna. Krišna sugalvojo, kaip gauti, reiškia, Bišmą ir padėti, reiškia, Pandavams, kad jie galėtų laimėti tą kovą. Kaip buvo gautas
Bišmar, va, kaip bandalai sužinojo jo mirties paslaptį, mes skaitysime jau sekančiam skyriu, kai prieisim prie Bišmadėvos mirties, reiškia Viešpaties Krišnos akivaizdoje. Atsiprašau, kai 9 skyrius skaitysim, bus labai įdomu. O dabar dar turim, čia yra keletas šlogų, kur užbaigsim, reiškia visą tai ištyros pergyvenimą, apmąstymą apie tą mūšį. Tai va šiandien būtų tiek. Kokie klausimai? Prašau. Dar prieš mūšį, iš principo, buvo aišku, kad laimės Pandavai, kadangi jų pusėje buvo pats Krišna. Ir turbūt net nėra reikšmės, kokiai pusė tu pats kariautum. Ar būtum Pandavų kariuomenė, ar Kuravų, vis tiek visi žūtų. Išskyrus tos 5 Pandavus ir turbūt pats Krišna. Tik tiek ir liko tie 6 žmonės. 7. 7, tai kad aigur padeda. O visi kiti žuvo. Nu, matot, labai skirtumas didelis, ką aš pasirinku, ar Krišna ar ne Krišna. Kas pasirinku, reiškia Krišna, tai pas Krišna. Bet čia, matot, visi gavo įsivadam, visi pakilo į aukštesnės planetas. Toks jau buvo Krišno sumastymas. Nu. Tik, kad ir liko, reiškia, gyvėjai, Jutkištira, Pandavai, pamenat, Kunti, reiškia, pats Rištaratka, Gandhari, Vidura, tai nu, tas gyvenimas toks nebuvo džiaugsmingas, karma įvyko, nu, tas teisingumo atstatymas įvyko, tačiau jų tas gyvenimas, pamenat, kaip jie išėjo į kalnus, nu, nebuvo lengvas, pakeliai visi savo gyvenimo pareigą. Bet aišku, jie tą misiją, tą savo gyvenimo prasmę įprasmino ir pakilo aukštesnės planetės. A Vidura irgi kariavo pats? Ne, Vidura nekariavo. Jie nekariavo, jis kadangi jisai. Jo, jis vyriausias kaip ir patarėjas, vyriausias ministras, mes nekaravo, tačiau, nu, jie išliko. Pats Rištaratkagi nevažiavo į mūšio lauką. Jis sėdėjo ir jiems ant žarės viską pasakojo. Mes paskui papasakosiu, kai gal daisim kažkada iki Rištaratkos, ką jis pergyveno, reiškia. Nu, mes jau pačioj pradžioj, kaip skaitėme, turbūt Mahabharatą, ir jis, reiškia, godžiasi Sanjaya, atveria savo širdį, savo sielą, kiek jisai pergyvena dėl to, kas, reiškia, jis pats jautė, kad čia jie nelaimės. Bet jis nebuvo, nieko negalėjo padaryti, nes jo va, tas sūnus, numylėtinis, vyresnys, Duryodhana, nu, toks demonas, kuris supaudė savo tėvą, tam tėvui nebuvo taip, neturėjo kaip ir pasirinkimo, ką daryti. Jis visą laiką kovojo tarp savo vidų į taip ar taip veiktas, reiškia. Jo, Kuršėtos mūšio laukė vyksta pareikramos. Aš planuoju, gal pagalau kitą pavasarį, važiuosiu, kaip pažiūrėjau, dar nebuvęs. Vyksta užsidienai pareikramos. Aš dar prisimenu, čia interneto žmogus buvo uždavęs klausimą, bet nu, gal žiūrė, atsakysiu, toks įdomus. Kodėl reikia kartuoti mantrą? Kodėl reikia kartuoti mantrą? Pirmas, jeigu taip žiūrėt, kad nuramint protą, nes jeigu mantra, kas yra man protas, tai yra išlaisvinu protą nuo tų problemų, kurios apima mane. Reiškia, aš esu nerimiu. Kitaip, mane veikia materialinė energija. Arba neišmanimas veikia kiekvienas akimirka, arba aistra, arba durybė. Reiškia, mūsų va taip va, plaško, mūsų jaudinimo, mes nerimiu pergyvenam. Mantra, man matot, man protas, tai yra išlaisvinu nuo nerimo, aš atsijungiu nuo materialios energijos, jinai mane nebeveikia. Tuo metu, kai kartuoju mantrą. Tai vienas dalykas, reiškia, nuramint save ir atsijungti nuo baimės, nuo nerimo. Kad būčiau ramus. Antras, tai, reiškia, mantra, valo mano praeitis. Nėra kito dalyko, net durybinga veikla neišvalo mano praeities, mano nuodėmė. Tik tai mantra arba malda sudegino mano nuodėmės, ką aš padariau praeitie. Nėra kito būdo. Ir trečias, tai vienintelis, reiškia, šansas, kartuojant mantrą, atsiminti mirties akimirką Dievą. Dievą, reiškia, aš tik tai kartuodamas mantrą galiu, kai jį atsiminsiu, reiškia pasisugrįžti. Kitaip aš būsiu, galvosiu apie žmoną, apie vaikus, apie namą, pats apie save gailėsius. Ir aš dar kartą būsiu priverstas gimti čia, įsikūnėti vienam ar kitame kūne. Tai va, pagrindiniai dalykai tokie. Jeigu aš kartuoju mirties akimirką mantrą, reiškia prisimenu Dievą, viskas, aš atsimenu to žemės, aš galiu eiti pas jį. Vedu savo, ką žmogus atsimena paskutinį gyvenimo akimirką, ten jis keliauja. Tada jis nebelieka baimės.
man tokia tik sudėtinga, kad niekas net nesupranta, apie ką reikia galvoti akimirką mirties paskutinę. Mangi nebegrės, jau nei žmona, nei vaikas niekas padėti. Mane ištems. Mirtis, tai aš turiu galvoti apie bėdą, apie Dievą, tai va mantra. Ir padeda man, kaip yra telefono aparatas, aš reiškia skambinu Dievui, kartuodamas.